Pamenu ją užsisvajojusią. Žiūriu neaišku kur. Niekada nesidalindavo su manim. Visą laiką tylėdavo. Pasilgstu tų momentų, kai jinai šalia, nors ir tyli. Einam. Ką tu čia veiki? Parodyk rankas. Suskiniai mamos gėles. Ką tu čia veiki? Kuo tu čia užsiimi? Mama sakė, jeigu nepalaidosiu, čia liks jų vaiduokliai. Tu čia kažką tai laidoji? Aš pelės laidoju ir pasakoju jų istorijas. Peles, tu supranti, kad tu galėjai užsikrėsti. Negali man pasakyti, kokias dar istorijas? Tau niekada nepatikdavo istorijos. Mamai tik patikdavo. Ir niekada nepasakoji man istorijų. Tai kitą savaitę jau bus, tai bus viskas. Viskas bus suruošta, taip galite atvažiuoti. Gerai, tai iki malonaus. Serenčius reikia palaistyti. Galėčiau persodinti prie jos, bet norisi dar paturėti prieš akis. Šviečia taip maloniai. Jis turėjo 4 vaikus. Jis turėjo žmoną Mariją. Jam labai patikdavo vaikščioti su draugais ir valgyti sūrį. Jo buvo mėgstamiausias tai maistas. Jis turėjo daug labai draugų, bet jis mirė. Žmona, vaikai jo labai ilgisi. Kodėl? Ar vabalai sapnuoja? Tėt, ar vabalai sapnuoja? Sapnuoja. Sapnuoja, kad gali nuskristi toli, nes turi sparnus. Valgyk. Viską turi suvalgyti, nes kitaip iš burnos žvirblis išskris. Marškiniai muses visokias traukia. Pats to dvoko niekada neužuosdavo. Pasakydavo man, kad gėlės vysta, kai pro šalį eina. Tai žinojau, kad jau reikia marškinius keisti. Laura tai prisibijo manęs, nes dar nė kartų neužsiminė. Ne koks iš manęs tėvas, vyras irgi neaiškus. Ir iš kur dabar žinoti, kiek tos druskos berti? Laura! Kiek pipirų? Pareik namo! Lėkščiai prieš nosį padėdavo ir viskas. Nesusivokiau pašmirinėti, kaip keptuviai tas stebuklas vyksta. Raktų nuo malkinės neberandu. Moteris gi mato tuos nejudančius objektus. O vyrai tai medžiotojai. Turi judėti, kad pamatytų.
Išskrido, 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 išskrido. Vieną kartą gyveno toks paukščiukas. Jo vardas buvo Tirlis. Jis turėjo žmoną Tirlį. Jis turėjo 3 vaikučius. 2 mergaitės ir 1 berniuką. Jam labai patiko skraidyti, jis buvo labai geras pilotas. Jis turėjo labai daug draugų, su kuriais labai daug draugaudavo. Bet jis mirė, gaila. Visi draugai liūdėjo. Šiandien laidojam žvirblį Tirlį, garsų į pilotą ir gerą draugą. Ateikite visi atsisveikinti, ramios tau kelionės. Amen. Paleidom vaiduoklį. Paleidžiu ir tave, saulė tu mano.